Kaulų čiulpų donorystė – tai nesudėtingas ir neskausmingas būdas išgelbėti gyvybę. Niekada nežinai, gal reikės tavo artimiesiams, tau reikės gal pagalbos ir jie taip pat lauks to donoro, taip kaip laukia dabar daug žmonių, todėl tai yra paprasta padėti ir tai buvo paprasta apsispręsti. Kažkam iš mūsų kaulų čiulpų transplantacija perpilant kraują – paskutinė viltis pasveikti. Kažkas iš mūsų jam gali padovanoti gyvenimą. Virš 18 milijonų pasaulyje yra donorų. Kad ieško donorą ir neranda 16 milijonų, tai kažkaip tikrai gaila pasidaro ir tikrai nusprendžiau, kad tikrai duosiu. Jeigu ta priežastis yra tikrai pateisinama ir gera, tai aš už. Pakeisti pasaulį ir išgelbėti žmogų yra įmanoma. Padėti paprasta. I feel good. I feel like I'm doing something good.